Labas vakaras, sveiki įsijungę BCP LKL kovas. Karolis Tiškevičius sveikinusi tiesiogiai iš Prienų, kuriuose šiandieną BCP LKL rungtynės Prienų Skycop Šiaulių. Šiauliai, ketvirtasis ratas, Aldas Šaulys, Karolis Lukošiūnas. Be šių snaiperių gero pasirodymo Šiauliai negali išgyventi. Nuo Martynas Gecevičius tikslumu ir pagal šį rodiklį nežymiai nusileidžia Lukošiūnui ir Setui Alenui. Antanas Ūdras greitajame puolime ir tai pirmojų. Su antroju naudojasi, atkovotas kamuolys puolime ir štai čia to atkovoto kamuolio vertė. Pasvalio pieno žvaigždė šiuo metu yra juodžiausia BCP LKL komanda. Ir Gediminas Petrauskas dažnai buvo nepatenkintas komandos kovingumu. Malkolmas Grantas Prienuose. Toks rizikingas Malkolmo Granto perdavimas ir Arnas Labauskas klysta. Greitasis puolimas, puikiai susikalba Antanas Ūdras ir Arvinas Turbutis. Yra dar vilčių pakilti ir į šeštą poziciją. Tiesiog reikia žaisti ir skinti pergalės. Malkolmas Grantas lygo. Šiandien Prienuose visai nemažai žiūrovų ir tikrai nemažai jų atvykusių iš Šiaulių. Antanas Ūdras vietinius. Prarado kamuolį šiauliečiui, čia Malkolmas Grantas įmeta kamuolį dar šešis, atmeta Lukauskiui ir Lukauskis pila iš trijų taškų zonos. Šiūnas, Griciūnas, prieš Darišą, Darišas, dešinė ranka, pro šalį. Čia trys prieš du, Grantas, trys taškai. Gecevičius, Lukauskis iš toli ir dar vienas tritaškis. Ko jau prisižiūrėjom, tai tritaškų iš penkiolikos. Per du kelnius suvietė Prieniškiai. Setas Alinas atakuoja Kšištofą Lavrinovičių. Ir kasgi čia jau nebemeta 54-47 per pirmąją rungtynių dalį komandos. Labuckas nugara prieš Setą Aliną. Nežaidžia iki galo, pastebėjęs, jog Antanas Ūdras yra šalia ir to pačiu, jog Darišas Lavrinovičius yra laukia. Šiauliai gali išlyginti ir persverti rezultatą. Setas Alinas, 3 taškai Šiauliai priekį. 66. Šiuose rungtynėse ir rotuoja aštuoniais krepšininkais Virginijus Šeškus. Darišas Lavrinovičius pasiekė į Slipkevičių, pasiekė Grant, atkovotas kamuolys puolime, 3 taškai. Čia perima kamuolį Karolis Lukošiūnas, Edrikas Bowenas po Ūdro perdavimo. Grantas čia susipynė su Darišu Lavrinovičiumi, perimtas kamuolys. Ir Evaldas Šaulys vėl 3,5 minutės tolimų metimų galėtų išlyginti rezultatą. Ūdras greičiu pranoksta Darišą Lavrinovičių. Šiuose rungtynėse Gecevičius, Lipkevičius, Lukauskis kertai baudos aikštelės, Edrikas Bowenas pastebėjo Mindaugą Lukauskio, Lukauskis pastebėjo Arną Labucką. Šiauliai gali įsiveržti į priekį. Urbūtis 86-87. Likus mažiau nei 2 minutėm už minus liniją įsimetinėjant kamuolį iš vaizdus. Ten klūptelėjo Evaldas Šaulys. Šaulys neprišoka prie jo Darišius Lavrinovičius, prieš tai atsitraukė. Prieš Igną Vaitkų atakuoja, blokuoja metimą Arminas Urbūtis. Mindaugas Lukauskis for the win nėra ir Grantas atrodo spėjo išmesti kamuolį, tačiau tai yra viskas. Galutinis rungtynių rezultatas 88-90. Stulbinamas krepšinio vakaras antrą Velykų dieną. Prienų komanda atiduoda tiesiog pergalę šiandien Prienų komandos varžovams, Šiaulių komandai. Ir sakyčiau, jog palieka be žado mus visus. Fantastika. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Čia rezultatyviausi krepšininkai. Rungtynės jums iš Prienų komentaras Karolis Tiškevičius. Einu ir paklausiu Virginijaus Šeškos ir Antano Sireikos.